Labą dieną konferencijos dalyviai, labą dieną Lietuvos Davoso dalyviai, tie, kurie yra salėje, taip pat tie, kurie žiūri mus internetu. Mes tęsiame mūsų renginį ir kita mūsų tema yra Ukrainos tema. Yra Ukrainos atstatymo tema ir yra tema apie didžiausią šiame šimtmetyje fondą. Ir planą, tai yra Maršalo planą. Ir planą, kuris skirtas atstatyti Ukrainai. Ir pagrindinė mūsų šios dienos tiek tema, tiek diskusija, tai yra, kas yra tas planas, kokie yra Ukrainos poreikiai ir kokios yra Lietuvos ir Europos galimybės dalyvauti šiame plane atstatant Ukrainą. Pradėdami temą, ir temą pradėsime nuo pristatymo, nuo pranešimo, tai yra, ką jau žinome apie didžiausią šimtmetyje planą ir kaip Maršalo planas gali pakeisti Ukrainą ir viso regiono ekonomiką, kas tai yra. Šį pranešimą kviečiu padaryti Vilių Šapoką, InSynergy for partnerį, buvusi finansų ministrą. Prašau. Labą dieną, čia susirinkę, labą dieną tie, kas žiūri į kompiuterį. Taigi, ar yra planas Ukrainai? Nėra, nebus ir tai yra pats geriausias dalykas. Ir pasakodamas apie tai, aš netrukus paaiškinsiu, kodėl. Žinoma, Ukrainą reikės atstatyti. Žala likimams, žala šaliai, tautai yra, žinoma, kolosali. Mes, mums proto sunkiai yra įsivaizduojama, dešimtis tūkstančių ar šimtai nužudyti, 75 jau registruoti, 75 tūkstančiai karo nusikaltimų. Įsivaizduokit miestą Šiaulius, vaikščiojat visą dieną ir nesutiksite nei vieno mokyklinio amžiaus vaiko. Maždaug tiek yra vaikų pagrobta Ukrainoje. Už tai dabartinis fiureris yra gavęs arešto orderį. Beveik 20% šalies yra išvykę, jos reikia sugražinti. 60% yra skurde. Na, iš tiesų, apie tai tikrai yra sudėtinga kalbėti. Apie ką kalbėti yra žymiai paprasčiau, tai apie žalą infrastruktūrai, dėl to, kad tai yra tai, ką galima atstatyti. Na, 150 tūkstančių pastatų mums iš Lietuvos tikrai nėra lengva vėlgi įsivaizduoti, tai įsivaizduokit Vilnių, Kauną, Klaipėdą ir Šiaulius. Tai Ukrainoje sunaikinta daugiabučių tiek, kiek yra visuose šituose miestuose kartu paėmus. Na, beveik 18 tūkstančių. Įsivaizduokit, kad nuo Druskininkų iki Narvos, na, visa šita teritorija, visa trijų Baltijos šalių teritorija būtų užminuota ar, na, ir ją reikės išvalyti nuo minų ir nesprogusios amunicijos. Tai maždaug toks plotas Ukrainoje yra šiuo metu, tokį plotą reikės išvalyti. Kaip tai atsiliepia ekonomikai, na, skaičiai kalba patys už save, tai minus 30%, tai plus ekonomika vis dar veikia, nėra pereita prie planinės, prie karo ekonomikos. Bet palyginti su ta katastrofa, kur mes galvojame, jog bus su pandemija, na, tai yra mizeris su tuo, palyginus, kas vyksta dabar Ukrainoje. Kol skaičiuojate nulius, tai tam, kad Ukrainą atstatyti,
įvairius skaičiavimai yra atliekami. Atliko skaičiavimus Kyjevo ekonomikos mokykla kartu su Pasaulio banku, kitais partneriais. Tai mažiau nei pusę trilijono, apie tokius skaičius niekas nekalba, yra nuo pusės trilijono iki vieno trilijono, tiek reikės lėšų tam, kad atstatyti Ukrainą. Kas už tai sumokės? Istorinė rezoliucija Jungtinių tautų praėjusių metų pabaigoje buvo priimta ir nebūtina skaityti viso teksto. Tai kas kaltas, tai yra Rusijos federacija, ką jinai turi padaryti, tai jinai turi eiti ten, kur buvo pasiųstas karo laivas ir turi susimokėti už visą tai, ką jinai yra pridirbus. Žinoma, tai yra ilgas procesas. Iki šiol nėra netgi teisiniai niuansai išaiškinti, kaip užšaldytas lėšas paimti. Kaip reikės reparacijas pasiimti. Nu, karas dar nesibaigė. Bet Ukraina turi planą. Ir čia paaiškinsiu tą semantinį skirtumą, kai mes kalbame, kad reikia plano Ukrainai. Ne, Ukraina pati turi planą. Ir tai skamba kaip žodžių žaismas, bet čia yra didžiulis skirtumas. Mes iš istorijos žinome, kaip būna, kai demokratinė šalis pradeda ruošti kitai šaliai planą. Niekada gerai nesibaigia. Ukraina turi planą, mes jai turime padėti. Ukraina turi viziją. Praėjusiu metu vasarą Ukraina Lugano konferencijoje atstatymo pristatė savo viziją, tai stipri europietiška Ukraina, magnetas tarptautiniams investicijoms, suma 750 milijardų dolerių, tai maždaug tiek, kiek per viduriuką skaičiavimų. Atsiprašau, kokie prioritetiniai sektoriai, tai yra gynybos pramonė, tai yra metalurgija, mašinų statyba, energetika, žemės ūkis, informacinės technologijos. Ir visa tai yra siejama su europietišku keliu, su žaliuoju kursu, su skaitmenizacija. Bet tam, kad tai virstų planu, kuris paremtas finansiniais ištekliais, reikia dar daug ką nuveikti. Tai yra gyvas planas, Ukraina iš karto pasakė, kad jinai reaguos į situaciją, jinai girdės partnerius ir tą planą galite pasižiūrėti. Ties juo dirbo virš 2000 žmonių ir tas planas yra parengtas ir jis nuolat tobulinamas. Taigi Lugano konferencijoje ne tik buvo pristatytas planas, bet ir buvo susitarta dėl esminių principų. Finansiniai donorai susitarė ir patvirtino tuos principus. Daugelis jų, taip kaip reformos, atskaitomybė, skaidrumas, tvarumas, tie principai save paaiškina. Vienas principas, kur aš norėčiau paliesti, tai yra partnerystė. Tas principas sako, kad Ukraina valdys visą procesą. Kiti partneriai padės, bet už viską atsakinga pati Ukraina. Ir aš manau, kad tai yra pats geriausias dalykas, dėl to, kad Ukraina tikrai pati žino, kas jai yra geriausia. Mūsų visų uždavinys yra padėti. Ir maždaug tuo pat metu, kuomet buvo pristatytas planas, Europos Sąjungos institucijos padarė tai, kas buvo anksčiau neįsivaizduojama. Ukraina tapo šalis kandidatė į Europos Sąjungą. Yra numatyti dalykai, rekomendacijos, kur Ukraina turi pasistengti. Jis stengiasi nepaisant karo. Aš išskirčiau keletą dalykų, kas yra kritiškai svarbu, kad galų gale Ukraina netaptų žlugusią valstybę. Toks terminas yra baisus. Ukraina turi sutvarkyti korupciją, turi sutvarkyti įsigalėjusi oligarchų valdymą, turi sutvarkyti teisinę sistemą.
priešingų atveju tas pristatytas planas nebus paremtas pinigais. Ir tam yra netgi jau sukurta struktūra. Didelis įvykis ir turbūt svarbiausias įvykis dėl Ukrainos plano, tai buvo G7 sprendimas praėjusiu metu gruodį, įkurti donorų platformą, jei eina Ukraina, G7, Europos Sąjunga, finansiniai partneriai kaip Tarptautinis valiutos fondas, Pasaulio bankas, Europos investicijų bankas, Europos rekonstrukcijos ir plėtros bankas. Tikslas yra koordinuoti tam, kad poreikiai atitiktų galimybės, skatinti žinoma reformas, pagrindinis spaudimas dėl reformų taip pat keliasi į šią platformą. Kas yra labai teisinga, tai skatinti augimą būtent privataus sektoriaus iniciatyva ir užtikrinti, žinoma, skaidrumą ir tos paramos nuseklumą. Pirmas susitikimas įvyko sausio mėnesį ir manau, kad tai tikrai vienas iš esminių dalykų, kas leis iš tiesų Ukrainai įgyvendinti savo planą. Keliaujant toliau, tai kas aktualu ir mūsų verslui, mūsų dideliam verslui, kuris gali prisidėti prie Ukrainos atkūrimo, tai būsima atkūrimo konferencija Londone, birželio mėnesį. Ten prasidės jau konkrečios diskusijos, kaip finansuojant privatų sektorių pradėti Ukrainos atkūrimą. Tai kas domitės tomis galimybėmis, tai tikrai linkiu ten sudalyvauti. Kokie sėkmės faktoriai iš savo patirties, iš savo istorijos puikiai žinome, kad narystė NATO, narystė Europos Sąjungoje yra tie du kertiniai dalykai, kurie leidžia Lietuvai būti ten, kur šiuo metu mes esame. Ir per vidurį yra Ukraina ir nors Ukraina šiuo metu kariauja, bet jau daug yra tiek sofos ekonomistų, sofos karininkų, kurie labai daug patarinėja, ką Ukraina turėtų daryti, kaip kariauti, kaip valdyti savo ekonomiką. Ir šiuo atveju labai svarbu integruojantis į tiek europinę, tiek į pasaulio demokratinę bendruomenę, išlaikyti tą nacionalinį charakterį, kuris Ukrainai leido sėkmingai atremti agresiją. Matome iš Ukrainos generalinio štabo skelbiamus kasdien duomenis, kaip yra dorojamasi su agresoriumi. Ir čia buvo panaudotas tas tikrasis tvirtas nacionalinis charakteris, tai yra laisvų žmonių bendruomenė. Decentralizuotas modelis, pasitikint žmonėm, kad jie žino geriau, kaip reikia kariauti, kaip reikia apginti savo šalį. Tai linkiu Ukrainai, kad tas pats principas būtų panaudotas ir ekonomikoje. Na, dabar labiau kairė akademinės visuomenės dalis, smarkiai kritikuoja, štai vienas žymus Lukas Cooperis iš Londono biznio mokyklos, aiškina, kad didžiulę klaidą Ukraina padarė neperėjus ant karo ekonomikos bėgių, neįdiegdama planinės ekonomikos principų, bet taip galima kalbėti, tik tai nežinant turbūt ukrainiečių charakterio, jų istorijos. Ukrainai planinė ekonomika, tai man pirmiausia šauna į galvą, tai Holodomoras ir nieko daugiau. Tai yra laisvų žmonių bendruomenė ir jie tikrai patys žinos geriau, kaip jiem ir kariauti, ir kaip atstatyti jų pačių ekonomiką. Ir pabaigai, Ukraina turi planą, mūsų uždavinys yra jais pasitikėti ir padėti. Ačiū.
temą, tai iš karto kviečiu diskusiją ir diskusijai kviečiu mūsų pranešėją Vilių Šapoką, kuris yra čia. Taip pat kviečiu Adomą Auditską ir kviečiu Jovitą Neliupšienę. Prašau. Jovita Neliupšienė yra prisijungusi nuotoliniu būdu ir mes tikiu pamatysime ją kažkaip tai televizijoje. Jovita Neliupšienė yra Lietuvos užsienio reikalų viceministrė, yra buvusi Lietuvos nuolatinė atstovė Europos Sąjungoje, yra buvusi ekonomikos viceministrė, yra buvusi Lietuvos prezidentės patarėja užsienio politikos klausimais ir tikiu, kad mes ją irgi pamatysime čia, nežinau, kurioje pasaulio dalyje yra. Jovita, laba diena, ar jūs mus girdite? Va, sveiki, pamatėme, sveiki, girdžiu. Aš tai jūs matau čia, o mes matome jūs čia didelį. Visa salė tikrai jūs kuo puikiausiai mato, tai labai gerai, džiaugiamės, sveiki. Ir taip pat turime Adomą Auditską, kuris, priminsiu, yra buvęs Lietuvos versle dirbo, tada dirbo Lietuvos viešajam sektoriui, buvo ekonomikos viceministras, Lietuvos ekonomikos viceministras, tada išvažiavo į Ukrainą, kur buvo ministro pirmininko, Ukrainos ministro pirmininko patarėjas, Ukrainos prezidento administracijos vadovo patarėjas, Ukrainos ekonomikos ministro patarėjas ir dabar dirba versle, privačioje įmonėje ir gyvena ir dirba Ukrainoje. Tai galbūt pradedant mūsų pokalbį, Adomai, tiesiai iš Kijevo, ta prasme, gyvenate, dirbate Ukrainoje, toks, nu, vis tiek, kadangi mūsų Ukrainos tema, koks ten dabar jausmas, kaip jūs ten gyvenate, ta prasme, kiekvieną dieną karo nuotaika, kovos nuotaika, ekonomikos nuotaika, koks jausmas, kokia jūsų kasdienybė, sakykime, kaip jūs kiekvieną dieną, kuo kvepuojate? Nu, pirmas dalykas turbūt labai svarbus pasakyti, kad Ukraina labai nevienoda. Šalis šiaip labai didelė, jinai visada buvo labai nevienoda, bet dabar situacija dėl karo, jinai dar stipriau yra nevienodumas. Rytuose, šalia fronto situacija, na, ten tragiškai blogai, nes žmonės gyvena be elektros, be vandens, ne visas parduotuvės veikia. Tuo tarpu Kijevas, dabar gyvenimas Kijeve jisai normalizavęsis. Aišku, buvo tam tikra evoliucija, pradžioj karo buvo Kijeve taip pat, na, tikrai nelinksma. Pirmą dieną, kai karas įvyko, na, aš tuo metu buvau Kijeve, kas buvo, taip sakyčiau, labai neįprasta, kad žmonės buvo šokė ir žmonės buvo pasimetę. Eini gatve ir matai, kad žmonės žvilgsniu tave lydi, jie bando pasižiūrėti, nes jie patys nežino, kaip reaguoti ir jie bando žiūrėti, o ką kiti daro. Tai tas buvo toks labai labai neįprasta tokia dvasia, sleginti pakankamai. Aš po to išvykau, po mėnesio grįžau, o gyvenimas buvo dar tikrai po mėnesio ten nekoks. Parduotuvės praktiškai neveikė, restoranai neveikė, niekur nebuvo muzikos, žmonių buvo nedaug, sirenos veikė, na, tikrai buvo tokia labai slogi nuotaika. Bet su laiku, nu, žmogus supratau, kad pripranta prie visko. Vienas dalykas situacija jinai pasikeitė, normalizavosi, bet prie sirenų pripratom, prie raketų pripratom, teko jas girdėti ne taip toli, sprogimus, pirmą kartą tikrai nejauku. Ir dabar nėra jauku, bet tai vis tiek reakcija yra visai kita. Buvo periodas, kai nebuvo elektros energijos, man pačiam asmeniškai kiek geriau tiesiog pasisekė, nes mano namas yra ten, kur elektra pastovai būdavo, bet žmonės kiti gyvendavo be elektros. Kartais važiuoji namo, tamsu ir jautiesi dideliame didmestyje, bet visur tamsu. Na, tas tikrai buvo taip labai labai neįprasta. Bet kaip ir sakiau, pagrindinis dalykas tas, kad žmonės tikrai prie visko pripranta. Kitas svarbus dalykas, aš nežinau, kiek čia ukrainiečių priklauso, kiek čia aplamai žmonės tokie yra, kad ukrainiečiai nesijaučia kažkaip depresyvus, kad situacija yra beviltiška, labai bloga. Šiaip žmonės yra dabar bent jau Kijeve. Vėlgi, situacija labai skirtinga. Per rytus Ukrainos nešnikų ten situacija kita. Kijeve yra žmonės pakankamai gerai nusiteikę. Sakyčiau, tas laimės kiekis, kuris buvo anksčiau ir dabar, aišku, yra žemiau, bet jisai nėra iš esmės kitas. Tai turbūt tiek apie situaciją. Ačiū, iš ties ukrainiečiai stebina savo valia priešintis ir savo tokią stiprybę, dvasinę stiprybę. Ir iš ties net nesugeba neprarast netgi ir humoro jausmo, ką mes matome iš socialinių tinklų.
Pradedant mūsų diskusiją, aš norėčiau nuo tokio bendresnio klausimo. Maršalo planas reiškia, tai yra planas, tai yra iniciatyva atstatyti, atkurti, atkurti ką. Nu, mes matyt suprantame tiesiogiai, kad atkurti tam tikrą infrastruktūrą, tai yra keliai, tiltai, pastatai, pramonė, ekonomika. Bet aš taip susimašiau, betgi pagrindinis agresoriaus Putino tikslas yra koks. Čia kaimininiai salėje šalia buvo diskusija kaip tik apie tai ir toje diskusijoje buvo nuspręsta, kad vis tik pagrindinis tikslas agresoriaus ir Putino yra demokratija. Tai yra sugriauti demokratiją. Greunant kelius, atakuojant, puolant žmonės, sugriauti demokratiją, sugriauti sistemą ir autoritarinis režimas nori nuversti laisvų žmonių, kaip sakant, valią. Tai dabar klausimas yra toks, kad jeigu yra planas, Maršalo planas, atstatyti Ukrainą, o svarbiausias tikslas yra demokratija kaip institucija ir kaip veikianti rinkos ekonomika, tai yra funkcionuojančios institucijos, funkcionuojančios ekonomikos, tai toks pirmas filosofinis klausimas ir galbūt netgi pradėčiau nuo Jovitos, kaip čia mes suprantame dabar, kaip Maršalo planą galima susieti su ta demokratija, nes savo laisvę ukrainiečiai gina patys ir labai stipriai, bet iškovoja laisvę, aš kaip suprantu, jie nori gyventi demokratinėje valstybėje, o demokratiniai valstybės gyvenimu ištikrinti reikalinga nu, tam tikra sistema. Tai, tai kažkaip ir norėčiau nuo to pamato pagrindinio dalyko pradėti, Maršalo planą susieti su demokratija. Kaip tai galima būtų susiekti ir tai, ką labiausiai nori pažeisti, atimti Putinas, agresorius Putinas. Jovita, prašau. Sveiki, tai ačiū už klausimą. Manau, kad tai yra fundamentalus klausimas iš principo ir tikriausiai ir ta Rusijos agresija Ukrainoje yra siekis taip visų pirma sugriauti demokratinės institucijas ir atsistoti kelyje į tą demokratiją, į grįžimą į vakarų institucijas, ant europinio kelio, kurio Ukraina jau buvo pasukusi ir prieš 14 metus, tai yra prieš Krymo okupacija, prasme, visi tie tikslai Rusijos, kuriuos mes matome dabar, jie tikrai nėra taip, kad jų negalima buvo nuspėti ar mes nežinojome. Tiesiog mastas yra galbūt 24 vasario buvo šiek tiek netikėtas, bent jau kai kurioms šalims. Bet manau, kad tas demokratijos kelias iš principo yra Ukrainos pasirinktas, Ukrainos visuomenės pasirinktas jau tikrai seniai, dar 2004 metų oranžinė revoliucija buvo to kelio tikriausiai toks vienas iš labiausiai matomų etapų. Buvo noras būti Europos kelyje ir tos europinės aspiracijos, jos visą laiką buvo skelbiamos, tiesa Europa tol, kol neprasidėjo karas Ukrainoje, Rusijos agresijos karas Ukrainoje, nebuvo pasiruošusi suteikti to labai aiškaus riboženklio, link kurio Ukraina norėtų judėti. Tai praėjusiu metu birželį turime istorinį tikriausiai sprendimą, kuris pasakė, kad taip, Ukraina gali būti kandidatė į Europos Sąjungą. Ir kai kalbam apie tą kandidatavimą, buvimą kandidate į Europos Sąjungą ir galbūt galima pradžią derybų dėl narystės Europos Sąjungoje metų pabaigoje, iš tikrųjų mes ir turime omenyje, kad Ukraina turi tapti pilną teisę Europos Sąjungos nare su visa iš to išplaukiančia teisinės valstybės struktūra su tuo išplaukiančiomis demokratinėmis institucijomis, skaidrumo taisyklėmis, antikorupcijos taisyklėmis ir taip toliau ir panašiai. Ir aš manau, kad tai yra, jeigu mes iki šiol ir iki 14 metų manėm, kad Rusijai baisu tik tai NATO plėtra, matyt, dabar galime jau savo tikrai visiems savo atsakyti klausimą, kad baisu yra ir Europos Sąjungos plėtra, nes tai ir užtikrina demokratijos buvimą prie pat Rusijos sienų ir tai gali užtikrinti šalies sėkmę apskritai, o sėkminga Ukraina yra didžiausias tikriausiai Rusijos priešas, taip kaip suprantama to propaganda. Ir dabar, kai kalbam apie atstatymą tikriausiai ir Maršalo planą, vienas iš pagrindinių žinučių
kurią tiek ES šalis teikiančios Europos institucijos, bet ir visos G7 ir apskritai Ukraina remiančios valstybės sako, tai mes visos šitą atstatymą turime susijęti su reformomis, kad mes atkursime geriau. Ir aš manau, kad tas institucijų reformavimas, kurias dar reikia reformuoti, reformas, kurias reikia įvykdyti nuo korupcijos, konstitucinio teismo, žiniasklaidos laisvės užtikrinimo ir taip toliau ir panašiai, iš tikrųjų jos visos bus susijusios su tuo atstatymu ir kad atstatysime, kaip lietuviškai sakoma, we will build better. Ačiū. Tai kaip Jūs galvojat, Jūsų žiniomis, ar Jūsų kiek nuomonė ir informacija, kiek yra dabar apie tą Maršalo planą, ar jis kaip fondas, kaip planas, kaip iniciatyva gali būti panaudojamas ir Europos integraciniam keliui, ir narystėje Europos Sąjungoje, kuri yra toks kaip ir pamatas, rėmas demokratijai tvirtinti. Ar tai ne, planas tik tai keliam, pramonėje, ekonomikai, bet ne demokratinių instituciniai reformai įgyvendinti. Kaip jūs, ar galėsime mes panaudoti, Jovita, jūsų nuomonę? Tai aš manau, kad taip ir bus susieta, kad Europos Sąjungos reikalavimai, na dabar mes turime tą skubę pagalbą, kuri yra būtina biudžetinė pagalba. Kita vertus turime pagalbą, kuri yra skirta kritinės infrastruktūros atkūrimui, ar tai būtų energetika, ar tai būtų transporto atkūrimas, turime humanitarinę pagalbą, tai aišku, kad jinai yra šiuo metu skiriama greitai dabar ir būtiniausiams naudoms. Bet kai kalbam apie tai, kokia turėtų būti ilgalaikė parama ir ilgalaikė parama tame tarpe ir atstatymas, ar tai būtų švietimo sektorius, ar tai būtų sveikatos sektorius, ar tai būtų ta pati energetika ir perėjimas, pavyzdžiui, prie žalios energetikos aplinkosaugos, tai žinoma, kad ta atstatymo visa programa, jinai bus susieta su narystės reformomis, jeigu norit. Ir net manau, kad nepaisant to, jeigu parama bus skiriama ar JAV, ar Japonijos, ar kažkokios kitos šalies, manau, kad ir tos valstybės jos labai puikiai įsivaizduoja, kad reformų programa, kurios reikalauja narystė Europos Sąjungoje, jinai yra tikrai labai plati, labai gili ir atitinka aukščiausius demokratijos institucijų standartus. Ačiū. Adomai, tai dabar būtų įdomu Jūsų nuomonę išgirsti. Atrodytų vakarų pasaulis, įsteigia fondą, įsteigia platformą, kaip sukurti, įtvirtinti demokratinės institucijas, atstatyti Ukrainą, bet čia vat taip kaip ir pranešėjas Vilius sakė, planas Ukrainai ir Ukrainos planas, nes mes žinom ukrainiečio neapsakomai stiprų norą laisvei, nes vėlgi yra čia tas dalykas, prie ko aš lenkiu, kaip jūs galėtumėt pakomentuoti tikrai žinodamas, pažindamas ukrainiečius ir jų tautą, planas Ukrainai, kad mes pasakysim jum, ukrainiečiai, kaip turi veikti demokratija, ar ukrainiečiai patys, gindami savo laisvę, žino, kaip jinai turėtų veikti, viena vertus galbūt tai, bet vėl, nepaslaptis, mes turime Sovietų Sąjungoje pavyzdžių, kur pinigų atrodo labai daug, bet jeigu jie nukrypsta į blogas rankas, tai realiai jie tokiu būdu, jie nukrypsta autokratinį režimą. Tai jūsų komentaras, čia dar truputėlį apie tą planą, kaip jūs manote, kiek čia būtų tos sinergijos arba supratimas atsirastų, tarpusavio supratimas, tarp vakariečių noro padėti ir skirti lėšas ir ukrainiečių noro keistis ir įtvirtinti tą demokratiją, nes nėra taip lengva padaryti, kad valstybės institucijos veiktų, valdžios būtų atskirtos ir panašiai. Adomai, prašau. Taip, man atrodo, kad teisingus aspektus liečiat, man labai patiko Viliaus pranešimas, gerai sudėliotas. Tik vat jūs irgi pastebėjot gal tą momentą, kad ukrainiečiai patys apsispręs iš kitos pusės, ką rodo patirtis, kad jiems kartais reikia pagalbos, jiems gal reikia parodyti pavyzdį. Ir Lietuva, man atrodo, kad šitoje vietoje gali sužaisti labai svarbią rolę, nes mes esam iš panašios erdvės, mes padarėm tuos darbus, kurie jie turi padaryti. Na ką aš turiu galvoj?
14 metais pasikeitus valdžiai buvo idėjos, kad reikia va, dabar pakeisti ekonomiką, reikia pagerinti verslo sąlygos ir ukrainiečiai nuėjo dereguliacijos keliu. Sako, mes dereguliuosim visą ekonomiką, verslo sąlygos puikios. Europos Sąjunga sakė, palaukit, reikia nedereguliuoti, reikia rereguliuoti nuo Sovietų Sąjungos prie Europos Sąjungos, bet kartais bus reikalavimai dar aukštesni, tai yra reguliacijos bus daugiau. Ir tai ukrainiečiai užtruko labai ilgai, kol jie tą suprato. Jie tą suprato, sakyčiau, visai neseniai dabar, nes iki toliai buvo tokia kryptis, kad reikia tiesiog dereguliuoti. O sinchronizacijos Europos Sąjungo nėra. O nėra sinchronizacijos, tada kaip ir įstoti Europos Sąjungą nepavyksta. Tai mano supratimu, kad taip, reikia duoti jiems be abejonės spręsti patiems, bet na, kartais reikia jiems padėti paaiškinti. Kitas dalykas, klausimas jūsų labai sudėtingas, bet ir tema labai sudėtinga. O todėl, kad tema labai sudėtinga, man atrodo, kad čia reikia viską paprastinti. Reikia paprastinti iki brutalių dalykų. Tai vat, mes kalbam apie fondą. Mano supratimu, ne fondas yra esmė. Esmė tai yra, kur turi būti Ukraina po 5-10 metų, kaip jinai turi atrodyti. Ir pirmas, apibrėžti paveikslą galim visi skirtingai. Bet jeigu pasakysim, kad vienas dalykas, jinai turi būti Europos Sąjungos narė, man atrodo, to tikslo vieno ir pakanka. Padarykime šitą darbą, jeigu tai padarysime, reiškia, kad verslo sąlygos Ukrainoje pasikeis, pasibaigus karui saugumo situacijų pagerėjus, tuomet nebereikės ir kažkokių didelių fondų, nes ekonomika yra privatus verslas. Privatus verslas pats ras lėšas, jeigu bus projektų investicinių, kurie neša gražą. O tam reikia, kad saugumo situacija susinormalizuotų ir tam reikia taip pat normalių verslo sąlygų. Baziniai dalykai šitie bus padaryti, kapitalas pats atplauks į šalį. Tuo tarpu fondai, sakysime, ekonominiai infrastruktūrai, socialiniai infrastruktūrai reikia, bet mano supratimu, tos sumos, kurios dabar skamba, jos yra stipriai per didelės ir jos skamba, bet realiai tokių pinigų ir nelabai reikia. Kitas labai svarbus dalykas tai yra, kad Ukrainoje atsirastų pinigų paskirstimo mechanizmai, nes vėlgi skamba labai gerai, 500 milijardų investicijų, bet čia per kurį laiką, kaip greitai. Ukraina iki karo investuodavo per metus tiek privatus, tiek viešas sektorius 20 milijardų. Tai jeigu mes kalbam apie 500 milijardų, mes suprantam, kad skaičiai yra visiškai nepalyginami. Šalis tiesiog nesugebės aprėpti. O kai mes kalbam dar apie šalies atstatymą, tai reikia, kad veiktų kažkoks koordinuotas atstatymas, turbūt strategija, programavimas. Ir jeigu mes pasižiūrėsime kitas šalis, kurios, sakysim, po karo buvo atstatomos, pavyzdžių gerų nėra, nes mechanizmai, kurie buvo kuriami, visi buvo nelabai efektyvūs ir sulaukė labai daug kritikos. Vienintelis mechanizmas, kuris veikiantis, jisai skamba labai blogai, niekas jo nenori. Tai yra europinių lėšų skirstimo sistema, struktūrinių lėšų. Ji patikrinta laiko, 40 metų veikia, daug šalių perėjo, sunku, reikėjo prisitaikyti, tai užtruko ne mėnesius, net ne metus. Lietuvai turbūt tai užtruko 5-6 metus, kol mes pripratom, kol viešasis sektorius išmoko administruoti projektus, kol privatus sektorius išmoko ruošti projektus. Labai sudėtingas darbas. Ukraina viską pradeda nuo nulio. Ir jeigu Ukraina nepadarys šitų namų darbų, tai dėja kito kelio nėra. Ta prasme, nes negali privatus verslas skirstyti šitų lėšų, turi skirstyti arba tarptautinės organizacijos, bet jeigu jos skirstys, jos butelio kokliukas bus, nes jų standartai yra tiek aukšti, kad ukrainiečių verslas ar netgi tos pačios įsagos tų projektų niekada neparengs. Tai dėl turi vis tik tai verslas, ne verslas, o valstybė jau dabar kurti sistemą, suprasdama, kad mes einam į Europos Sąjungą, mes jau dabar siūlome turėti struktūrų lėšų skirstymo mechanizmą, tegu būna lėšos ne struktūrinės lėšos, o kitas kažkoks fondas, bet mes bent jau dieksime sistemą, kurie ateityje veiks su struktūriniam lėšom. Tai aš kaip prasakiau, aš paprašinčiau klausimą, sakyčiau, kad mūsų tikslas būti Europos Sąjungoje per 5 metus ir neturėti dar kažkokių 3 tikslų, nes jeigu mes dar tuos 3 tikslus turėsime, tada mes nepadarysime nieko. Ukrainos administraciniai gebėjimai dėja nėra labai stiprus. Pas juos yra taip, kad pateina politinės komandos, jos sukaupė patirtį, po to jos išeina, o viešas sektorius, tai yra ne politinis sluoksnis, jisai labai, sakysim, mažai labai iniciatyvos įmasi ir jis labai kol kas yra dar pasenęs. Tai aš kaip suprantu, dalykas, pagrindinis iššūkis yra tinkamų verslo sąlygų sukūrimas, tai yra, kad funkcionuotų ekonomika, funkcionuotų verslas ir tada galėtų tas pokytis įvykti. Nu, mes žinom, kad tikrai Ukrainoje yra bėdų, kurias, kiek mes matom viešai spaudoj, bando tiek Ukrainos prezidentas, tiek administracija tvarkyti, kovoti su neskaidrumu, su korupcija, bet
ar tai yra tik toks fasadinis dalykas, ar, kaip sakyti, čia vienas klausimas, ar Ukraina sutiks priimti tą kainą, kurią ir Lietuva priėmė, stodama Europos Sąjungą, padarydamas esminės reformas. Ir mums tai buvo labai sunku padaryti, nors mes maža šalis ir atrodo mums galbūt ir lengviau buvo keistis. O čia klausimas būtų, tai va, kaip čia pavyktų ar nepavyktų ukrainiečius įtikinti, matyt, reikėtų savo patirties pagrindu, ar kaip, ar įkalbėti, kad jie keistųsi, nes dabar, atvirai pasakius, aš matau tokią truputėlį kaip ir problemą, kad taip, Ukraina yra šalis kandidatė, bet kita vertus, jinai tikisi tapti nare vos ne per metus. Ir čia jau tada Europos visi politiniai lyderiai sako, metai tikrai mažoka, nes vis tiek reikės kažką padaryti. Ir vat, čia aš taip įsivaizduoju, reikės truputį vertimo iš ukrainiečių į ukrainiečių, arba iš anglų į anglų, arba, tarsime, paaiškinti kitais žodžiais, kaip tą galim padaryti. Kaip galbūt čia būtų Lietuvos vat, tas indėlis, kurį Lietuva galėtų padaryti? Manau, be bejonės tikrai tai būtų svarus ir reikalingas indėlis. Aš tikrai nemažinčiau to ukrainiečių noro, ypatingai dabartinės politinio sluoksnio, ypatingai prezidento. Prezidentas, jisai neturi politinės patirties, neturi daug viešo administravimo patirties. Aš esu gal kiek sugadintas, nes turiu tam tikrą patirtį ir suprantu, kad dalykai darosi labai sudėtingai. Man atrodo labai gerai, kad jis tos patirties neturi, nes jisai tada nusibrėžė nerealų tikslą. Ja. Bet kai turi nerealų tikslą, tada gal ne visai padarai iki galo, bet padarai daugiau, negu kažkas ateitų su realiu tikslu, nes jisai tai judėtų dar lėčiau. Tai ukrainiečiai manau, kad reiktų pasilikti iš ambiciją, sakyti, kad mes norim per pusę metų, bet tada sakyti, o gerai tai, bet jūs turite padaryti šitos dalykus ir padarykit per pusę metų. Ir man atrodo, kad na, jeigu mes anksčiau sakėm, kad vat, 14 metais, sakysim, pasikeitus valdžiai buvo šansai, po oranžinės revoliucijos buvo šansai Ukrainai pasikeisti, tai nuo tokio sukretimo Ukraina niekada neturėjo. Ir dabar iš tikrųjų šansai yra patys didžiausi pasikeisti, na, sakyčiau, struktūriškai Ukrainai. Struktūriškai yra krūva bėdų, reikia, kad kažkas politiškai tam pasiaukotų ir darytų nepopuliarius dalykus, pakankamai pavojingus dalykus, bet kitaip nieko nebus. Dabar prielaidos tam yra, nes yra noras iš prezidento, yra labai daug galios prezidento rankose, niekada Ukraina nebuvo tiek valdžios, kiek jos dabar yra, ir per karą ji prieš karą buvo labai stipri, nes niekada nebuvo vienos valdančiosios partijos Ukrainoje. Paprastai jų tokia partinė sistema yra koalicijos su pakankamai daug partijų. Ir dėl to reikia daryti daug kompromisų. Niekaip negali politinės partijos susitarti. Priedo visada buvo tas Rusijos aspektas, kurie arba Rusijos komponentas parlamente, kuris sako, nereikia jokios Europos Sąjungos, nereikia vakarų, yra alternatyvinis kelias. Dabar šitos bangos jau nebeliko. Valdžiai yra vienose rankose. Ir karas dar suteikia prezidentui daugiau galios. Tai prielaidos tikrai yra. Ir taip, Lietuva turėtų įsijungti. Aš nežinau, kokiam lygi tos kalbos turėtų vykti. Tai yra turbūt prezidento lygio klausimai. Ir jeigu Lietuva savo sikeldo tokį strateginį tikslą, tai turbūt būtų ką padaryti. Tik tai mano asmeninės mintis, sakau, paprastinti viską. Nedaryti sudėtingai, nes jei darysim sudėtingai, tai pamiršim, kur bėgam. Ok, gera mintis. Žiūrėkit, dabar mes jau pereinam, turim dar 20 gražių minučių, pereinam prie galimo Lietuvos indėlio ir dalyvavimo maršalo plane, ar sakykime, šiam plane, ar Ukrainos atstatymu, nebūtinai šitam formate. Tai yra tiesiog platforma, kviečiu ir salę galvoti klausimus, o norėčiau diskusiją pradėti dar, kadangi vis tiek Vilius darė pranešimą nuo Jovitos ir truputėlį dar paklausti, koks, kadangi Lietuva jau dalyvauja, teikiant pagalbą Ukrainai įvairiom formom, ir žinau, kad užsienio reikalų ministerija suplaukė informaciją iš visur, koks jau dabar, jeigu trumpai truputėlį, jau dabar yra indėlis ir kur, sakykime, Lietuvai pasisekė, kur nepasisekė, kur Lietuvos stipriosios pusės, silpnesnės pusės pagalbos Ukrainoje atstatymų ir demokratijos kelių kontekste, Jovita. Mhm.
Tai iš tikrųjų Lietuvos institucijos yra suteikusios daugiau negu 800 milijonų eurų pagalbos, tai skaičiuojam ir karinę pagalbą, ir pagalbą pabėgėliams, ir humanitarinę pagalbą, ir tą pagalbą, kurią na, šiuo metu vykdome, tai yra pirmieji mūsų projektai, kurie yra skirti Ukrainai, Ukrainos atstatymui. Tai yra projektai mokyklos, mokykla ir darželis Ukrainoje, taip pat laikini mobilus namai na, ir žinoma tiltas. Tai mūsų galbūt ta stiprioji pusė iš tikrųjų, taip kaip ir sakė gerbiamas Audickas, yra mūsų patirtis, kurią mes turime vieną vertus, turime tą integracinę patirtį, kurią na, atrodo jau senokai, prieš 19 metų rengiamės narystiai Europos Sąjungoje, bet kita vertus, ta patirtis palyginus su kitų šalių yra tikrai pakankamai šviežia, bet to turėjom ilgus pereinamosius kai kuriuos laikotarpius ir reformas baiginėjom jau būdami Europos Sąjungos nariais. Kita vertus, turime ir tos tokios bendrosios patirties, na, istorinės patirties, jeigu galima sakyti su Ukraina, na, turime daugiau supratimo negu kiti, nes esame ne taip toli ir galime suprasti ir susišnekėti dar ir vieną kalbą, kurią teko kai kuriems iš mūsų mokytis. Tai į mūsų iš tikrųjų žiūrima ir į mūsų verslą, kuris turi patirties darbo iki karo ir karo metu. Iš tikrųjų daug verslų liko, kurie mūsų verslai buvo tenai. Žiūrima kaip į tuos, kurie gali pasakyti, tai kokių artimiausių projektų reikia šiuo duotuoju momentu greitajam atstatymui arba kritinės infrastruktūros atkūrimui. Kita vertus žiūri mus, tai nuo kokių reformų pradėti, kad motivacija nei Ukrainos valdžiai, nei žmonėms nedingtų pirmaisiais metais, nes darbas iš tikrųjų yra labai sunkus ir tos reformos nėra tokios pigios ir paprastos. Mums aš tik tai primenu, kad patiems derybos užtruko 10 metų, o mes kartais girdime kalbėjimą, kad per vienerius ar per kelis metus Ukraina susiderės. Tai manau, kad iš tikrųjų reikia tikėtis geriausio ir dirbti labai daug ir išversti reikia ne tik tai iš anglų į anglų ir iš ukrainiečių į ukrainiečių, bet iš tikrųjų ir iš anglų ar kitų kalbų, prancūzų, vokiečių į ukrainiečių kalbą ir tikrai reikia labai aiškiai pasakyti, kad nevykdant reformų ir neturint skaidrių finansų skirstimo institucijų, iš tikrųjų tas atstatymas triks ir nejudės taip greitai, kaip galbūt ukrainiečiams patiems norėtųsi. Ir čia bus, iš tikrųjų, aš nesu tikra 100%, kad vien tik tai ukrainiečių projektas. Tai bus projektas iš, sakykime, donorai ir šalis narys remiančios Ukrainą ir patys ukrainiečiai, nes manau, kad pasirengimas narystėje ir europietiškų standartų ar vakarietiškų standartų perėmimas, jisai turi būti padiktuotas ne tik tai pačių Ukrainos interesų, bet ir tai, na, sakykime taip, įprasto narystės ir derybų proceso, kuris, na, diktuoja savo logiką dar tuo pačiu. Ačiū. Dabar irgi žiūriu į salę ir kviečiu irgi galvoti klausimus. Jeigu turite klausimą, kelkite ranką, bet aš tada norėčiau jau tada konkrečiau klausti čia dalyvių ir Viliaus ir Adomo, tai žinodami, kiek jūsų žinios yra apie Lietuvos galimybės ir Ukrainos poreikį, kaip jūs galvotumėt, kurie, pavyzdžiui, nu, šalia administracinių gebėjimų stiprinimo Ukrainoje ir valstybės institucijų stiprinimo, kalbant apie ekonomiką, verslą, pramonę, net jeigu būtų, sakykime, sukurtos tos sąlygos, kokios verslo sritys, Lietuvos verslas, kaip galėtų dalyvauti šiame projekte ir iš vis netgi man toks klausimas kyla, o į ką kreiptis, sakykime, tai kur dabar gauti tą informaciją, kas ją, nu, aišku, bet kuriais klausimais matyti, visais klausimais reikia kreiptis į Urmą, bet čia dar ir Jovitai klausimas, o yra į ką kreiptis, į ką čia reikėtų kreiptis tokių klausimų, kur galėtų vat, konferencijos dalyviai, verslo atstovai, matau daug asociacijų, konfederacijų, į ką turėtų kreiptis. Jovitai yra koks
adresas, į ką reikia, į Užsienio reikalų ministeriją? Tai visada galima, kaip ir sakėjai, į Užsienio reikalų ministeriją kreiptis, bet iš tikrųjų atstatymo projektus koordinuoja vyriausybės kanceliarija, o vykdymą ir administruoja projektus Centrinė projektų valdymo agentūra. Ok, vyriausybės kanceliarija, jeigu ką Užsienio reikalų ministerija. Vėliau, sinergija tarp Lietuvos, sakykime, verslo, Lietuvos atskirų ekonomikos pramonės, sakykime, nu tiek, kiek mes turime šakų, verslo šakų, kas tai galėtų būti, nes aš irgi bandžiau galvoti čia prieš diskusiją, nu, Ukraina pati yra stipri, sakiau, žemės ūkio sektorius vienas stipriausių pasaulį, pramonė vienas stipriausių pasaulį, bet ar galėtų rastis čia sinergijos, kokios verslo sritis galėtų realizuoti, bandyti savo ir kokiu būdu, jūsų nuomonė, kaip čia tą tiltą rasti? Tai aš pradėsiu iš labai toli. Aš gerai, pradėsiu, prašau. Amžinatilsi Nemcovas, ką pasakoja apie skirtumus tarp Rusijos ir Ukrainos. Na, sako, įsivaizduokit, jūs esate, yra didžiulis ežeras, jis užšalęs. Ir yra du sunkvežimiai, tai vienas yra Ukraina, kitas Rusija. Ir tai yra, nu, du sunkvežimiai, dvi didžiulės šalės. Tai Rusija yra sunkvežimis, ledo storis priklauso nuo naftos kainos. Važiuoja vienas vairuotojas, žinom, kas vairuoja, ir viskas priklauso nuo vieno dalyko. Na, čia prieš 14 metų. Ukraina, taip pat sunkvežimis, vairuotojų yra keli, vienas iš kito bando išplėšti vairą, jie ten ginčiasi, bet tas sunkvežimis važiuoja į vakarus. Tai tas kursas yra pasirinktas ir šitoj vietoj, manau, kad tikrai nėra jokių bėdų, gražus tikslas Europos Sąjunga, viskas tvarkoje. Bet čia mes kalbame apie tai, kad demokratija nėra tas dalykas, kurį tu štai sugalvojau, aš jį turiu ir jau viskas bus gerai. Na, tai bus nuolatinis procesas, tai yra ilgas kelias ir nuolatinis demokratijos sukurtų institutų išsaugojimas, nepriklausoma žiniasklaida, teismai, kova su korupcija, ko negali pinigai, gali dideli pinigai, tai kova su oligarchizacija, tai tas nuolatinis dalykas jisai bus. Dabar tam, kad duoti impulsą, kaip jau Vita teisingai sakė, tam, kad nebūtų to nusivylimo, žinoma, kad ukrainiečius reikia palaikyti ne tada, kai jau jie viską sutvarkys, o padėti kiekviename etape ir tame tarpe ir finansinė parama. Lietuva iš savo patirties, ką geriausiai, aš įsivaizduoju, galėtų padaryti, tai iš ekspertinės pusės, kaip skirstyti tas lėšas. Ar jos būtų vieno ar kito finansinio donoro, platforma yra sukurta iš esmės viso pasaulio finansinių donorų, bet atkreipkim dėmesį, kad sekretoriatas yra Europos komisijos. Tai vis dėlto yra per reformų prizmę, per stojimą Europos Sąjungos prizmę. Tai kaip skirstyti lėšas, tai reikia padėti Ukrainai, kuriant mechanizmus, kuriuos daug kartų kūrė, perkūrė, ir vis tobulino Lietuva. Ir ta patirtis mūsų yra pakankamai sėkminga. Taip, pavyzdžiui, padedant Ukrainai kurti, kad ir vystymosi banką, aš manau, kad tai būtų tas fokusas, kur mūsų patirtis tikrai naudinga. Kalbant apie verslo šakas, prisiminkim, Ukraina tampa, iš esmės, tokių geopolitinių saugumo garantų šitoje teritorijoje. Tai viskas suksis taip pat ir apie gynybos pramonę, tai suksis apie tas pramonės šakas, kurios yra susijęs su gynyba. Tai aš manau, kad reikėtų orientuotis į tai, nes tai yra tikrai ilgam. Kalbant apie statybas, taip, bet reikia prisiminti, kad visas pasaulis norės
šitame dalyvauti. Ir tas dalykas yra, na, santykinai trumpalaikis. Jeigu fokusuotis ilgam, tai aš išskirčiau gynybos pramonę, IT technologijos, ten, kur ir Ukraina nurodo savo prioritetus. Adomai, gal jūs žinot, kokių sėkmės pavyzdžių, aš žiūriu salę, kaip ir nematau rankų, bet sėkmės pavyzdžių, kur gal jau kur sėkmingai Lietuvos verslas sudalyvavo, jau dabar sudalyvavo, galbūt net ir iki karo sudalyvavo, kur jau yra patirties, know-how, kur radosi tas, sakykime, dialogas, sinergija, ne tik apie viešą sektorių, bet ir tiesiog kiti sektoriai. Tik jūs tokį platų matymą ten matėt iš vyriausybės kanceliarijos, ekonomikos ministerijos. Mhm. Na, turbūt sėkmingiausia lietuviška grupė tai yra BT Invest. Jie litais už savo įmonę, kur jau seminėjo sulčių gamybą, pardavė Coca-Cola, uždirbo tada milijardą, tada, man atrodė, visada tuo metu atrodė labai dideli skaičiai, ir dabar, aišku, nėra jie maži. Jie pardavė tą verslą, vysto dabar kitą, turi nekilnojamo turto verslą, turi mažmeninės prekybos verslą, tai jie turi uosto infrastruktūrą, jie tokie, sakyčiau, sėkmingiausia lietuviška grupė. Kitų labai daug, na, grupių tokių, kurie padarė sėkmingesnius verslus Ukrainoje, nėra. Statybininkai turėjo patirties turbūt po oranžinės revoliucijos iki 14 metų, vat, tame laikotarpė, bet nėra ten labai daug irgi sėkmės pavyzdžių. Apie Ukrainą, na, taip, na, nėra tokių labai paprastų patarimų, bet, na, verslas, kuris, sakysim taip, Lietuva nėra labai didelė rinka. Ir gylis rinkos mažas, darbuotojų pasamdyti didelių kažkokių gamyklų irgi nelabai padarys, nes turime ribotus ir darbo išteklius. Jeigu norima padaryti didelį verslą, tai Ukrainoje galimybės padaryti didelį verslą daugiau. Ta prasme, ten milijardinį verslą padaryti yra daugiau galimybių. Bet ten nepavyks jau padaryti labai greitai, ypatingai dabar. Paaiškinsiu, ką turiu galvoj. Jeigu žmonės tiki, kad Ukraina taps Europos Sąjungos dalimi, tai be abejonės po 5-10, galbūt 15 metų jie ten bus. Ir jeigu verslininkai Lietuvos tenai pradės savo verslą dabar, reikės praeiti didelį kelią, nes su Ukrainu reikės tikrai lokalizuotis, reikės priprasti truputėlį kitaip dirbti, bus sudėtinga. Bet ilgalaikiai perspektyvoje taip, ten yra perspektyvų galima. Šiuo metu, na, aš nelabai ten daug matau tų galimybių, nes, na, bet kuri ekonomika tai yra vidaus rinka ir eksportas, sakysim. Tai vidaus rinka, šiandieną žiūrėjau Centrinio banko duomenis, labai nustebau, kad 19 milijonų žmonių išvyko iš Ukrainos. Tai yra pusė šalies. Nelabai aš tikiu tai skaičiais, nes čia kas antras žmogus. Sugrįžo 10 milijonų. Bet tai vis tiek, reiškia, 9-8 milijonai dar nėra grįžę. Tai yra labai daug, tai yra ketvirtis rinkos vidaus, tai yra vartotojai. Nukritusios pajamos, vartojimas stipriai susitraukęs. Tai pačios vidaus rinkos ten kažkokio verslo, ten galimybių nelabai yra. Pasiūla kaip ir yra, verslas, kuris buvo, kuris veikia vidaus rinkoje, jis yra, o pasiūla gerokai mažesnė. Tai, sakysim, ta tema, ji nėra labai perspektyvi. Nebent nišas kažkokias tai atrasti. Eksportas, Ukrainos eksportas labai paprastas, žaliavos, dviejų tipų, tai yra metalas ir metalo rūdos. Dabar rinkos yra blogos, priedo su logistika yra problemos, nes logistika iš Ukrainos labai brangi. Ir kitas dalykas, infrastruktūra sunaikinta dalies šio verslo. Tai ten perspektyvos tokios galaikiai perspektyvoje tai, bet trumpalaikiai nelabai. Priedo Lietuva nelabai turi patirties šiame sektoriu. Tai kitas paskutinis sektorius, tai yra, kuris susijęs su eksportu, tai yra žemės ūkis. Taip, galimybės ten yra didesnis. Ten yra įmonė žemės ūkio, kuris valdo 500 tūkstančių hektarų. Ta prasme, mastas yra toksai. Ir galima iš tikrųjų tą padaryti, didelius verslus. Ir įmonės žemės ūkio visada uždirbdavo. Šiuo metu situacija yra sudėtinga tuo, kad vėlgi logistika labai brangi. Išvežti grūdus galima, bet uždirbti nelabai, nes delta logistikos atima visą pelną. Tai, na, situacija tokia ekonominė, jinai nėra labai gera, todėl kai situacija ekonominė bloga, tai turi galimybių nėra labai daug. Bet vėlgi ateityje, jeigu mes tikime, kad tas sunkvežimis, kuris važiuoja vakarų link, pasie savo tikslą, tai be abejonės tokioje rinkoje įsisteigti ir dirbti, galimybių labai daug, ypatingai turim galvoje, kad Lietuvos verslas paims tam tikrą patirtį. Vis tiek, jau čia Lietuvoje yra kažką padaręs, ten bus tą lengviau padaryti. Tai paprastų sprendimų nėra, paprastų patarimų, bet yra kaip yra. Ačiū. Ir kadangi mūsų diskusija visiškai eina į pabaigą, tada kvieščiau
dar po vieną, du sakinukus apibendrinimui į tokį klausimą, paskutinę išvalgėlę, trumpą išvalgėlę, tai iškovoti laisvę yra labai didelis pasiekimas. Bet aš jau čia kaip iš Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto galiu pasakyti, kad mokslininkai įrodė, kad išlaikyti laisvę ir demokratiją yra nemažiau, kaip sakant, sudėtingesnis iššūkis. Ir minimalus periodas, kiek reikia, tai yra viena karta. Jeigu valstybė pakeitus politinį režimą iš autokratinių į demokratinį išgyvena vieną kartą, tada tikėtina demokratija išgyvens. Mes turime daug pavyzdžių buvusioj Sovietų Sąjungoje, kur virsmas įvyko, bet vėl grįžo sistema į autokratinę. Tai klausimas yra apibendrinimui. Mes turime fondą, mes tikime, kad Ukraina laimės, bet dabar mes kalbam apie tai, mes turim padėti, kad Ukrainoje išties ta demokratija, pagrindinis tikslas agresoriaus, ką nori pažeisti ir nukauti Putinas, kad ji išgyventų bent vieną kartą po karo. Tai Jovita, koks būtų palinkėjimas? Vienas, du sakiniai. Na, aš manau, kad valstybė, kuri pralėjo tiek savo žmonių kraujo ir paukojo tiek daug dėl laisvės savo ir realiai visos Europos laisvės, na, neturi kito pasirinkimo, negu kad demokratija ir demokratinės institucijos ir iš tikrųjų narystė europinėse struktūrose ar netgi euroatlantinėse struktūrose. Nes, na, tikriausiai be Ukrainos mes jau nebeįsivaizduojame nei savęs, nei Europos, ir aš tai tikrai nebejoju. Aš skaičiuoju Ukrainos šiaip jau iš tikrųjų tą kartos pradžią nuo 2004 metų. Gerai, ačiū. Viliau? Na, aš palinkėsiu paprasto dalyko, kad mes nesikabinėtume prie nesminių dalykų prie Ukrainos, kalbant net ir apie įvairius Europos Sąjungos reikalavimus. Na, kurie, na, tikrai ukrainiečius gali išvesti iš proto dėl visos tos biurokratijos keliasdešimt metų kurtos. Esminiai dalykai, ko reikia reikalauti iš Ukrainos, tai teismų sistemos nepriklausomos, tai yra nepriklausoma žiniasklaida, tai yra kova su korupcija ir oligarchizacija. Tai vat, iš vienos pusės tai yra tie dalykai, kur būtina pažanga, iš kitos pusės, tai tikrai pasitikėti, kad Ukraina pati žino geriau, kaip jai vystyti savo ekonomiką. Ačiū ir Adomai. Na, kas dėl demokratijos, manau, kad Ukrainoje jinai nedings. Ten yra savotiška demokratija, yra tokia, sakyčiau, chaotiška labai demokratija, bet šiaip ukrainiečių kraujoje būti demokratiškais, jie nepratė, kad už juos kažkas sprendžia. Ir istorija rodo, kad Janukovyčius bandė apzorbuoti valdžią, nepavyko, žinome, kuo baigėsi. Ir kaip ir sakiau, Ukrainoje nėra ten kažkokių sukoncentruotų galios centrų, jų labai daug. Todėl jie jau pripratė, kai vienas ten su kitu turi susitarti, bet verslas, man teko bendrauti su įvairiais, ir politikai yra stipriai nusiteikę prieš valdžios vertikalę. Tai yra, jiems patogu tai, kad nėra valdžios vertikalės. Kitas dalykas, žmonės patys labai nemėgsta vienvaldystės. Ir kaip ir minėjau, matome istoriją, kas įvyko su Janukovyčiu. Janukovyčius norėjo padaryti pilną vertikalę, norėjo autokratiją šalyje įgyvendinti. O kas dėl Ukrainos, tai aš kaip prasakiau, kadangi Ukraina pakeis labai sudėtinga, daug ir labai niuansų. Tai aš sakau, aš palinkėčiau visiems paprastinti komunikaciją. Aš žinau, kad gyvenimas labai sudėtingas, bet jeigu mes sudėtingai komunikuosime, tai mes nesusikalbėsime. Ukrainai reikia duoti labai paprastą receptą, 3 žingsnių. Ir tai nebus visi žingsniai reikiami, taip, bet jeigu jie bus padaryti, tai bus jau labai didelis darbas. Ačiū tuomet už šią diskusiją. Iš ties tema labai įdomi ir mes tikim, kad Ukraina laimės karą, iškovos, apgins Ukrainą, iškovos savo, apgins savo laisvę. Kitas iššūkis yra įtvirtinti tai. Turime Maršalo planą, turime padėti tai, mes patys per tai esame praėję ir iš ties tikim Ukrainos pergalę ir tame, ir ši tema bus ir kitų Lietuvos Davoso forumų tema, tai yra, ką mums pavyko pasiekti po metų, po 2, po 3. Kartu mes laimėsim, ačiū uždėmesį, iki kitų kartų.